Gerą dieną visiems. Ačiū žiūrintiems, labai ačiū prenumeratoriams. Nesitikėjau, kad per savaitę laiko bus plus 500 prenumeratorių. Taip, palygioj vietoj. Kaip čia, va taip kažkaip turėtų. Ačiū. Ačiū komentuojantiems. Šiandien ant stalo yra ta pati 5.6. Nežinau, kas ją yra. Nelabai ir įdomu, bet bandysim surasti. Per savaitę laiko nebuvo kada prie jos prisėsti. Gal šitaip. Kaip matot, litavimo žymės tos pačios, kažkas buvo čia jungęsis ir minusą ėmė nuo čia. Nieko aš dar jai kol kas nedariau, gulėjom, buvo kitų reikalų. Testinis ten ta 100 gigabaitų, kurį ten mane šiek tiek bandė kažkas palasdavoti, kad ten ką čia siuntės, ką čia tau reikia. Na ir jie buvo teisūs, nafik man jo reikia. Bandysim šiandien ieškoti to, ko nerado prieš tai buvę. Ne, bandysim ieškoti tai, ko ieškojo prieš mane buvę. Tiesa kažkokiu šūdu. Jungiam donglą. Jungiam prie kompo ir žiūrėsim, kas bus. Rankos šiek tiek dreba eilinį kartą. Jaudulys daro savo. Kažkaip taip. Taip, dedam propelerius. Ir jungsimės prie kompo. Kai paleidau aną video, nebuvau tikras, kad jisai pasikrovė, nes labai skubėjom išvažiuoti į Silkių šventę, tai ten toks įgausi. Ai, greičiau, va taip. Na, bet suėjo. Vaizdas suėjo. Dėl muzikos pasirinkimo tai irgi toks variantas. Nematot, ką darau. Dėl muzikos, kaip tam irgi buvo pasiūlymų, ten baltą triukšmą įrašyti, baltą foną, kaip jis ten vadinasi. Bet čia, žinot, reikia gal visai be muzikos, gal su kitokia muzika. Na, esmė, kad muzika kaip flomasteriai. Vieniems skanesni raudoni, kitiems skanesni žali. Gerai, nedu jį. Na, turim gigabaito. Testinim tą stendą. Bandom žiūrėti, kas čia bus. Automatiškai ar suras? Ne, nesuranda. Trečias. 6, 7. Aha. Na, kadangi gigabaito testinis rinkinys net neturi tokios kortos, kas ganėtinai keista. Bandom per Windowsus BIOSą pradžio gal perrašyti. Bala žino, kas tam buvo pridaryta. Kaip matom, visos fazės veikia. Viskas tvarkoja. Kol kas klaidų nemeta. Driveriai kraunasi. Tai va, dėl muzikos, tai muzika naudoja tas, kas yra internete, kur yra no copyrightas ir kad savo muzikos kurt nemoko, o kaip paro, kaip tam būti Giovanniu, kad paskiau kažkoks dalaus danguje nėra, kad kažkoks žvagulis
pizdavotų. Nafik čia to reikia. Gerai. Taip, kad muzika bus tokia, kokia jinai yra. Nebent iš 20 metų pasimokinsiu grot pianinu. Kažkas čia. Dabar tikslas yra perrašyti su biosu išsiaiškinti, ar tikrai čia viskas yra taip, kaip turi būti. Taip, atminties nemato. Išsisaugom dėl viso pikto. Šeši. Kas čia per kažkaip kreivai. Tai. Pradžių žiūrėsim, gal rasim atitinkantį gigabyte. Ok, vienas vienintelis. 030, 000, 020, 003. Valia. Jaučiu, kad čia bus tas pats. Core 500. Memory 194. Nu, gerai, pabandom. Jeigu ką originalą turim, neprapulsim. Ko jis nepasileidžia? Koks ten tas?
Panašu, kad čia nieks nepasikeis. Na, bet pabandom. Arba reikės ieškoti teisingo bioso. Na, aišku, dar Windows'ai sugalvojo, kad jiems reikia restartuotis, tai restartuotis update'us susipūsti. Tai užtruko, kol pasidarė. Taip, žiūrim, ką turim. Perrašiau biosus. Korta yra. Be klaidų. GPU Z. Opa. Atmintis yra. Dažniai yra. Čia toksai remontas. Taip, žiūrim, ar turim vaizdą iš kortos. Vaizdą turim. Kas čia? GPU apkrautas beveik 100%. Temperatūros geros. Įdomiai. Traukiam superpositioną. Superpositionas kraunasi. Panašu, tas, kas pradėta labai sudėtingai remontuoti, čia pasibaigė bioso perrašymu. Taip kad tiesiog reikia paprasčiau gal žiūrėti į gyvenimą. Kągi, ačiū visiems žiūrintiems, ačiū prenumeruojantiems, ačiū komentuojantiems. Dar šitą kortą pratestuosiu ir dėsiu į pardavimą. Man jinai nereikalinga. O šitą kortą ir visas kitas kortas rasite e.gpu.lt svetainėje, e-shop'e. Iki visiems gero likusio sekmadienio, žiūrint, kada žiūrėsit. Ir linkiu, kad ateinantys metai jūsų būtų tokie, kiek buvo vasario 14. Sėkmės visiems.